Sveikinuosi su jaunuoju kūrėju menininku Luku Jankūnu. Sveikas gyvas. Labą dieną. Pirmiausia, mūsų pokalbį pradėkim nuo to, kad tu pasakytum, kas tu esi, iš kur tu esi ir kodėl tu kuri. Aš esu Lukas Jankūnas, man 18 metų, esu čia iš Šiaulių, pradėjau kurti eilėraščius iš pradžių, tada perėjau ant prozos, o dabar haiku. Tu pamini, tu sakai, man 18 metų, o tu pamini tą pačią pirmą pradžią. Kaip ten įvyko? Nu, kur ta kūryba tavo prasi? Kaip tu supratai, ar aplinkiniai suprato, kad Lukas rašo? Pati pirmą eilėraštį tai parašiau 6 metų. Daugiau prasidėjo gal kažkur nuo 9 arba 10 metų. Iš pradžių tiesiog kurdau, mama pataisydavo ir dėdavom į Kelmės grupę be rėmų. Kelmės grupė be rėmų. Kluba, jo. Tu esi pats jauniausias ten kūrėjas, taip? Taip. Ar įdomu būti klube tarp suaugusių žmonių, ar tavęs klauso, ar tu turi ten savo galį, savo statusą, kaip sakant, Lukai? Šiaip jo, klausos, bet ir pačiam įdomu yra dėl to, kad jis tiek man patinka eilėraščius klausytis. Mūsų rankose yra keletą knygelių, tai dabar prašau apie visas iš eilės, gerai? Taip. Šita knygelė tai yra be rėmo žodžio rėmose, tai čia yra knyga, kurioje yra visi mano pasakojimai, apsakymai ir du pasakojimai, apsakymai pateko į Lietuvos vaikai kuria pasakas, knygas. Koks jausmas, kai patenka tavo pasakai į knygą? Tu pameni? Na, sužinai jo. Žinia. Iš tikrųjų tai neįtikėtinas dėl to, kad aš net nežinau tikslaus skaičiaus iš kiek atrenka, bet į knygą patenka 16 tik tais. O kuria tai gal net 1000, gal daugiau. Koks tavo rašymo stilius? Esi jaunas kūrėjas, ar ne? Tau svarbu yra kableliai taškai tavo kūryboje. Ką tu užčiapi? Dažniausiai kuriu dėl to, kad, nu, kai užeina noras. Paskaityk mums, pavyzdžiui, keletą eilučių iš savo apsakymo. Iš savo apsakymo citatos. Beje, kelinti tai metai? Čia buvo įvairiais metais sukurta, čia net nėra tikslaus. Bet kad mes pajustumėm tavo rašymo stilių. Žiūrint, kurio norit, nes yra ne vienas. Yra fėjas vajutės gimimas. Turiu, ką pasiesi, tą ir pjausi. Ką pasiesi, tą ir pjausi. Pabaiga. Perskaityk, prašau. Sužinojęs apie jaunučio sėkmę, pas jį atėjo jo vidurinysis brolis Jonas. O su juo ir buvę klasės draugai. Prašytis priimami į darbą. Šitie šiek tiek buvo nesmagu ir nedrasu. Patys atsiminė, kaip elgėsi nedorai. Ir net nebežinojo, kaip kreitis. Tu ar jūs. Tačiau jaunutis jiems atleido. Tik liepė kasti griovius. Ir neišpiktumą, juk anie jokio kito darbo nemokėjo. Tai koks moralas šito tavo pasakojimo, ką pasėsi tą ir pjausi? Buvo 3 broliai, vyriausiasis, vidurinysis ir jauniausias. Ir vyriausiasis užgauliojo jauniausiai, o vidurinysis, nenorėdamas atsilikti, paskui vyresnėje. Tyčiojasi iš jauniausio, bėgdavo iš pamokų, o jauniausias mokėsi, stropiai dirba ir galiausiai, jam, galima sakyti, priklausė visą kompaniją ir kiti klasiokai, kurie tyčiodavos, nelankydavo pamokų, to pačiu jo būdų broliai, galiausiai gavos taip, atėjo į tą įmonę, kad dirbti. Ir kai sužinojo, kad tas direktorius, galima sakyti, jų jauniausias brolis ir gavos taip, kad net nebežinojo, kaip kreiptis, nes tiesiog prisiminė, ką padarė blogai ir ką galėjo patys pasiekti. Puiku. Dar viena knygelė, pasikeiskim, aš šitą palaikysiu. Kaip tu atradai haiku? Haiku prasidėjo buvo iš berėmų,
pasiūlė man sudalyvauti Frenkelio viloje, kai vyko rožių tematika haiku rašom. Aišku, pabandžiau, parašiau ir pateko man į knygutę haiku. Ir nuo to laiko prasidėjo mano haiku kūrimas. Perskaityk, prašau. Baltas balandis istorijos juostoje juodoji rožė. Baltas balandis istorijos juostoje juodoji rožė. Rožės pumpuras senolių ištarmėje ugnies kamolys. Rožės pumpuras senolių ištarmėje ugnies kamolys. Sušalo rožė istorijos kryžkeliai tamsa pasklido. Sušalo rožė istorijos kryžkeliai tamsa pasklido. Aštroki žodžiai it erškėtrožių krūmai kruvina širdis. Aštroki žodžiai it erškėtrožių krūmai kruvina širdis. Rožių žiedlapiai gimtadienio vakarą dvelkia mirtimi. Rožių žiedlapiai gimtadienio vakarą dvelkia mirtimi. Kruvinas lašas įstrigęs vijokliuose rožė ant kryžiaus. Kruvinas lašas įstrigęs vijokliuose rožė ant kryžiaus. Tokia mano haiku. Na ir dar viena graži knygelė, geležinkeliečių, sostinės haiku. Papasakok, tai yra šie metai, 2022. Na ir dabar, kokia čia buvo istorija? Čia istorija buvo tokia, kad gavus taip, kad Facebook'e radau tą, ir mama rada, ir aš radau, kad geležinkeliečiam sukurti apie geležinkelį haiku. Haiku, kuriuos esu parašęs, yra daugiausiai iš mano patekusių parašytų, nes kiek parašiau, beveik visus idėjo. Tai aišku, linksma ir malonu vis tiek. Prašom apie geležinkelius. Geležinkelio tiltas senovė mena kelias paslaptin. Geležinkelio tiltas senovė mena kelias paslaptin. Pirmos kelionės nutikimus traukiniai stotyje saugo. Pirmos kelionės nutikimus traukiniai stotyje saugo. Liūdni vagonai šiaurės pašvaistę veža tuščiai laukiantiems. Liūdni vagonai šiaurės pašvaistę veža tuščiai laukiantiems. Perono sargas duonos kvapui širdyje sunokti leidžia. Perono sargas duonos kvapui širdyje sunokti leidžia. Žolė apėja geležinkelio bėgiai amžinai būdi. Žolė apėja geležinkelio bėgiai amžinai būdi. Kokios tau mintis, kai tu rašiai? Kaip tau vaizdiniai padeda, tau prisiminimai, kažkokios patirtys? Su haiku, su geležinkeliu, tai arba piešiniai, nu, nes kartais mėgstu tiesiog papiešti ir pagal tos piešinius, arba pagal piešinius parašau haiku, arba iš istorijos. Domiesi? Vis tiek istorijai, tai iš senolių, senelių pasakojimų tiesiog šauna mintis ir taip. Prisimeni, neturi užsirašyti, į telefoną užsirašai. Jeigu turi vietoj, tai iš karto į lapelį rašai. Tavo kritikai, kas yra patys didžiausi, arba na, tie, kurie sako, duok Lukai pažiūrėti, ką tu parašiai, kaip tau sekasi? Tavo mama? Dažniausiai įdomiausia, kaip aš parašau, arba kaip... Kaip sukuriu, tai greičiausia, kad klubo berėmų direktorė dalė. O klaidų darai? Kartais pasitaikė tų klaidų. Rašybos turiu menį. Taip. Kiti pasirenka rašo vien didžiosiomis raidėmis, vien mažosiomis, nepaiso skirybo ženklų. Tau svarbu tai? Taip. Man skirybo ženklai svarbu. Geriau skamba, nes tada žinai, kokią intonaciją daryt pagal tos kablelius arba taškus. Tau pačiam... Mėliau skaityti savo poeziją ar išgirsti net kaip kitas paskaito? Ir tas iš tikrųjų. Nes kai pats skaitai, tai vis tiek jau per laiką žinai, kaip viską skaityti ir panašiai. O kai kiti skaito, įdomu tiesiog kokia intonacija, ką jie apie tai mano ir su kuo sieja tai.
Kaip matai savo kūrybos kelią? Kokia tai yra perspektyva? Tu esi jaunas, aš tave pristačiau kaip jauną kūrentį žmogų. Tai kas bus toliau? Kas bus kitais metais po 10 metų? Tu kursi ir toliau? Kokie tavo yra tikslai? Per daug į ateitį neplanuoju, bet manau, kad vis tiek su laiku vis tiek tai pradingsta, tai atsiranda tie tas kūrybos kelias, bet nemanau, kad norėčiau nustoti tą baigti kūrybos kelią, tiesiog eilėraščiai, tie haiku, pasakojimai vis tiek yra dalis savęs išreiškimo savo emocijų. Aš tau linkiu kurti, aš tau linkiu atrasti save, ieškoti tų kūrybinių kabliukų ir labai džiaugiuosi, kad tu berėmų klube esi savo vietoj, savo laiku, didžiausios sėkmės tau. Dėkui.